Mes pagrosime šitą melodiją trim lygiais, kad jūs suprastume, kaip yra mokomasi groti gitarą. Iš pradžių gromos melodijos. Tada pridedam bosą, jau antras lygis. Tai yra ir sunkiau, bet tuo pačiu gražiau. Ir mes kada dar pridedam akompanimentą, tai visos trys sudedamos dalios ir melodijos skamba kaip kūrinėlis. Ir taip visi kūriniai ir visos dainos, kada mes pridedam tam tikrų partijų, bosinę, akompanimento ir solinę partiją, kūrinys skamba žymiai gražiau ir sudriau. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.